Labai labai smagu matyti visus susirinkimus, labai kodengi įdėjus susirinkimus, kurie galos, visą rūdžių padaryti. Ir labai smagu performance reikia matyti. Dabar vis tas performance yra menininkų kalba. Tai yra menas, kuriamas čia ir dabar. Ir žiūrovas meno kūrinys, ir dailininkas meno kūrinys. Viskas, visas procesas yra meno kūrimas, tai yra performance. Viena atvira. Mūsų yra paroda su meile apie kaimą, tai mūsų performansas visas jau yra visas kaimas. Pirma ir antra ir trečia dalis bus viskas susijęs su kaimu. Tai yra jau stebino vaidinti iš kaimą. Toliau dabar atrodo jau visi yra kaimiška. Labas vakaras visiems. Labai dėkoju, kad tave mes pakvietė. Mano mokiniai su džiaugsmu ruošiasi ir mes su mokiniais irgi grojame apie kaimą, galima būtų pasakyti. Tai dabar performance antroji dalis buvo apsiklausimas pratimas dvasinės ausytėm, širdžiai sielai. O dabar noriu pakviesti mūsų darbuotoją Kristiną. Jinai gražiai apsitaisys kaimiškai, paskui pasipasakos kokį čia rūbai, pasistatys. Ir jinai turės kažką labai jums tokį judrų surprizą. Bus judrų žaidimai, nežinau kokį. Man yra svaignama, kadangi yra performansas, viskas šviežiai, va taip kaip ant lūšiaus, tai į sceną tos pats. Tai kviečiu Kristiną. Tai yra etnografijos, kostiukos, kostiukos ir pasiečių.
šventės, tai šeimos šventės klausimas. Na, vestuvės, pačios pagrindinės, ne, pačios smagiausios vestuvės, paskui krikštynas, paskui dar gali būti. Va, anksčiau gimtadienio pamatė labai išvesdavo. Taigi žmonės su tokiais tauniais kostiumais dar taip nelabai galėjo, bet sustoti į didelį ratą ir smagiai prirašyti. Ir visi, kas turi dvi kojas, kas turi tris kojas, ir kas keturis, kas kariau, kas kariau, kas su dvi kojas, kas kariau.